Ta naktis tava. Ar girdi? Klausyk, klausyk atidžiai. Sulaikyk kvapą ir klausyk. Šypsaisi. Ak taip, esu juk toks pat didelis karalius, nes esu čia prieš tave, nes matau tavo šypseną. Galinga jūra, didi, beribė, neišmatuota. Visas dangus apgaubė savo mėlynę tavo bangas, o tu didybės pilna, alsuoji tyliai ir ramiai. Nes žinai, kad nėra ribų tavo galiai, tavo didybei, tavo būtis begalinė. Didi, galinga, puikiai jūra. Norėčiau sudėti simfoniją iš bangų ošimų, iš šimtametės girios paslaptingos kalbos, iš žvaigždžių mirksėjimų. Pavargęs, belakstydamas didelio miesto gatvėmis, atsisėdau ant suolelio pasiuntiniams paskirtų. Buvo baisi kaitra, pilkai geltoni namai kaleno dantimis. Kad tu, brolelė, žinotum, kaip nuostabu pas mus namuose, kažkokia nuostabi harmonija, kurios niekas nesugeba sudrumsti. Visi tarpusavį gyvena kaip gražus spalvų derinys, kaip puikaus akordas skambesys. Mačiau kalnus, kurių galvos glostė debesys. Mačiau ir iš didžias sniego viršūnės, kurios aukštai viršum visų debesų laikė savo spindinčias karūnas. Girdėjau šniokštimą terekų, kurio vaga jau nebe vanduo, o putos teka ir griaudžia ir urzgia akmenys. Mačiau per 140 km Elbrusą, tartum didžiulį sniego debesį baltos kalnų grandinės priekyje. Mačiau saulį tekant, dar jalo tarpų kalne tarp laukinių, pilkai žalsvų ir rausvų fantastinių uolų. Ėjome tada pisti ir tas kelias, kaip sapnas, visą gyvenimą liks atmintyje. O tu jūrą prisimeni ir juodą į saulėlydį. O girdi, kaip ūžia bangos ir groja ir dainuoja. Atsimeni, o didžiasias bangas atsimeni. Visada didžia šviesa.
Dabar man taip gera širdyje, jog labai norėčiau visą pasaulį apglėbti, priglausti, sušildyti ir paguosti.